Birželio 1. Vaikų gynimo diena. Tarptautinė. Ir tokia proga Birželio 1 sveikintojas, tas garsusis sudulkėjęs ministras. Pasveikino vaikučius štai šitaip. Kuo pasidžiaugti? Per pastarąjį dešimtmetį kūdikių gimstamumas, o tai yra gyvybės atėjimas į pasaulį, yra sumažėjęs netgi dvigubai ir tai yra labai geras pasiekimas. Tačiau turime ir, sakykime, tų tokių susirūpinimo vietų. Tu ką galim pasakyti? Lietuvoje demografinė problema jau seniai svarstoma ir galvojama, ką daryti, o ministras priedurnis sako, kaip fainai, kad vaikų gimsta dvigubai mažiau ir čia yra cool. Ir piš, ta premjerė sako, kad va toks idiotas ministras, toks debilas, priedurnis ir kvailys tinkamas užimt pareigas.